Taigi, ponios ir ponai, dar kartą šiandieną čia Rokiškyje, Rokiškio Velykalnio bendruomenės parke. Malonu Jūs matyti, ką tik baigėsi Rytų Europos paplūdimio tinklinio čempionato pirmasis etapas. Ir į aikštelę aš norėčiau pakviesti visus organizatorius, teisėjus, savanorius, visą komandą, be kurios šiandieną renginys tikrai nebūtų įvykęs. Laimai, ladies and gents, I would like to invite the refs, organizers and volunteers to the court. Taip pat, šalia manęs norėčiau, jog apdovanojimų ceremonijai prieitų, tai Rokiškio rajono savivaldybės meras Ramūnas Godeliauskas. Lietuvos tinklinio federacijos prezidentas Darius Čerka. Taip pat Lietuvos Respublikos Seimo nario Vidmanto Kanopos patarėjas Antanas Taparauskas. Ir be abejo žmogus Rokiškio legenda, ponios ir ponai, Stasys Mekšėnas. All the public bodies are near me. So ladies and gentlemen, pasiponai, leiskite pradėti nuo šių namų šeimininko, šio Rokiškio rajono savivaldybės mero Ramūno Godeliausko sveikinimo. Mere. Taigi sveiki visi, nuoširdžiausiai sveikinimai visų pirma nugalėtojams, visoms komandoms, visiems sportininkams. Nuoširdžiai dėkoju organizatoriams, visiems teisėjams, federacijai, už padarytą didžiulę šventę Rokiškio miestui. Ačiū Jums ir lauksime sekančiais metais. Ačiū Rokiškio rajono savivaldybės merui. O visas tris of the three teams would like to invite you to your places behind the podium, because right now we are going to start the official of our ceremony of Rokiškis Open 2021. Šie vyrai visas šias tris dienas Rokiškyje buvo geriausi. Ir visai netrukus pradėsime apdovanojimo ceremoniją. Behind the podium, guys. Don't step on them right now. And ladies and gentlemen, let's start with the third place, which is going to Team Lithuania, Patrikas Stankevičius ir Audrius Našas, Lietuva. Apdovanojimus įteikia Stasys Mekšėnas, Velykalnio bendruomenės prezidentas, taip pat Lietuvos Respublikos Seimo nario Vidmanto Kanopos patarėjas Antanas Taparauskas ir šio čempionato direktorė Agnė Rusgutė. So the prize is now presented by Antanas Taparauskas, advisor to member of Seimas, Vidmantas Kanopa, and the competition director, Agnė Rusgutė, and Stasys Mekšėnas. Trečia vieta, Patrikas Stankevičius ir Audrius Našas. Ir Rokiškio sūris. Ir galėjo Rokiškio sūrio rėmėjų prizai taip pat keliauja visiems šios dienos prizininkams. Dabar third place and bronze medals, Patrikas Stankevičius ir Audrius Našas. Publika dar kartą aplodismentų. Na, kiek ne žurnalistų dėmesio kol kas. O mes važiuojam toliau. In Eastern European Volleyball Zonal Association Beach Volleyball Tour 2021 silver medal winner is Team Poland! Mateusz Łorczyk i Mariusz Bruda, second place! O juos sveikina Darius Čerka, Lietuvos tinklinio federacijos prezidentas, taip pat Antanas Taparauskas.
Vat jisai mona, ritmoteko pas patarėjas. Turinio direktorė Agnė Ruskutė, so crisis are worth it by Darius Čerka, president of Lithuanian Volleyball Federation. Antanas Taparauskas, who is advisor. Vidmantas Kanopa, the member of Seimas, and the competition director, Agnė Ruskutė. Rokiškio sūrio Seimo ir daugybė kitų prizų keliauja pas antrosios vietos laimėtojus Team Poland! And the champion, and gold medals as well in the Eastern European Volleyball Zone Beach Volleyball Tour 2021 in Rokiškis, Lithuania, are going to Team Russia! Grigory Gonchorov and Alexei Arkhipov! Trophy and medals will be presented by the mayor of Rokiškis District Municipality, Romandas Gadilauskas. And prizes are going from Antanas Taparauskas, who is advisor to a member of Seimas Vidmantas Kanopa, and the competition director of the tournament, Agnė Ruskutė. Lietuva, Team Poland and Team Russia oponės į fonai. Pakviesiu visus atsistoti, nes dabar skambės Rusijos Federacijos himnas. Ladies and gentlemen, I would ask everybody to stand up because of the national anthem of Russia. Russia, first place! O dabar ponės ir ponai, aš būčiau nusikaltėlis, jeigu neleisčiau šitam žmogui pasisakyti. Gerbiamas Stasys Mekšėnas! Brangus svečiai, brangi Lietuva, brangus Rokiškis ir brangus sportininkai. Dar kartą noriu visiems padėkoti už didelę šventę. Visi kartu mes galim kurti šitą grožį. Tad dėkoju ir visada kartoju. Keturi kertiniai akmenys. Tai yra bendruomenė, valdžia, verslas ir jaunimas, kuris čia stovi mūsų gražiam kojam. Tad visiems ačiū. Lietuvos tinklinio federacijai ačiū. Ačiū Rokiškio sirenai, kuris Simonas dirbo visas dienas ir mums visą laiką rodė sireną. Ačiū Pauliui Čivui, kuris mus kalbino. Ačiū Valerijai Romanovičias Arbaidžianas Baku. Ačiū iš tiek toli skrydo.
Dėkojam. O čia baršais pasiba vam, što tai tak daleko vy prilietėli k nam. Šesnivo vam, Valerija. Ir taip, dėkoju dar mūsų operatoriui. Dėkoju sportininkams. Tai yra Rusija, Lenkija ir Lietuva. Ačiū visiems, ačiū žiūrovams, ačiū Rokiškiui. Būkite laimingi ir sveiki. Ir dabar aš noriu dar padėkoti ir pakviesti. Tačiau neskubėkim truputėlį, mes norime teikti dar su Agne dovanėlės mūsų šitiems gražiems jauniems žmonėms, mūsų savanoriams ir mūsų teisėjams. Agne, ačiū tau už labai labai puikų darbą. Ir Agne, aš tau noriu iškart įteikti pačiai pirmai, va tą Rokiškio studijo dovanėlę. Agne, tu esi šaunuolė, tu apgynei magistro laipsnį. Taip, mes dabar nešam dovanėlės. Pauliau, prašau. Stasiukas, visiems įpilkė. Nežinau, kiek čia užteks. Užteks, sako Stasys. Visiems keliauja Rokiškio sūrio prizai, o mes gal nutraukytę dar Stasy pasidarom. Patarom, taip. Gerai? Bet dabar nunešam dovanas labai greit mes viską. Labai greit, Stasys sakė. Muzikėlė, didžiai, jau kažką biškį gali ir linksmės. Ačiū labai. Ačiū labai, Agne, palieksite, nubėgsite, ačiū labai, Rokiškio sūris, kurie jau domoje, ačiū. Ačiū. Būkit geras. Ačiū. Mėla publika, kaip jūs gyvenat? Ar patiko Rokiškį šitas trys dienos? Superinės, ar ne? Mariu, kaip taip atrodo? Ir dar Stasys nori kažką pasakyti, prašau Stasys. Ir taip aš noriu padėkoti mūsų kortų menedžeriams, tai Tomui Baltrukėnui ir Audi Diliui. Fotografuotis. Viena komandų. Operatyviai.